palydė balta jėdra. Tegul ją aplenkia audra. Balta diena ateina, o tau balta daina groja mano. Šeimininkė pasimatavo naująją savo suknelę. Kažin ar jai tiks, jinai tokia įnoringa. Aš bent jau veidrodį normaliai apvalysiu, nes jai niekada nieks netinka. Jūs pamatysis. Tėtukai maži, visai nestora ir kokia graži mano nugara. Tiūti, atiūti. Aš užirtas, mano brangioji. Eikš, sakau. Labai svarbus reikalas? Labai. Nauja suknelė. Matai? Atkreip dėmesį į nugarą. Kaip atrodo? Puikiai, nuostabiai. Tikra nugara. Nu, negaliu kaip reikiant matyti. Reikia taliją aukščiau pakelti, ar ne? Kaip tu manai? Tu tik gerai įsižiūrėj. Man atrodo, taliją tikrai reikia aukščiau pakelti. Viešpatie. Juk tai paskutinis mano žodis. Negaliu kaip reikiant matyti. Paimk veidrodį ir palaikyk. Ak, vieš, patie, kaip tu nesupranti. Aukščiau. Dar aukščiau. Žemiau. Tiesiai. O, dabar jau matau. Nu, gražiai guli. Dabar ir aš matau, žinai. Nereikia taliją aukščiau kelti. Aš manau, ją reikia dar šiek tiek žemiau nuleisti, ar ne, tiutė? Taip, dabar aš irgi matau. Taliją reikėtų truputį žemiau nuleisti. Malonu šitokią suknelę apsirengti. Aptemta, priglūdus. Metei akį ir iškart matai visą moterį. Jūs, mano švelnioji, norėjote pasakyti visą moterį? Žinoma, moterį. Ką malonu žiūrėti į vyrą ir dar tokį kaip tu. O kaip tau mano nauja šukuosena? Puikiai, ji tau nuostabiai tinka. Visi taip sako. Paduok man pincetą. Kažkaip kirpykloje per daug užlaužė antakštą. Prašau, mano brangioji. Atnešk šlepetes, bateliai kojas spaudžia. Kodėlgi ne? Galiu ir atnešti. Prašau, mano žavingoji. Apmaut! Juk matai, kad aš užsiniemus ir negaliu pasilenkti. Kodėlgi ne? Galiu ir apmauti. Aš visą laiką savo senelį užmaudavau šlepetės, kai jinai sirgo strėnų gėlą. Ji taip pat nabagė negalėjo pasilenkti. Ačiū, ačiū, mano brangusis tiutė. O kuri dabar valanda? Oi. 5:55. Viešpatie, rungtynės prasideda 7:00, o tavo kostiumo dar nėra. Na, viską galiu įsivaizduoti, bet tave stadione, be pilko vasarinio kostiumo, niekai. Onutė! Su šeimininkė? Žinai, kur gyvena svės katarakas? Žinau. Duč tu jau įkviesk čia, jis dar turi primatuoti. Gerai. Palauk. Alio, čia kalba direktorienė. Prašyčiau įmonės šoferį. Darata, kiek kartų aš tau sakiau? Neprikdyk. Prašyčiau įmonės šoferį. Man reikalinga pobėda. Darata! Tylėk. Ką atvežti? Ar tai svarbu? Nuo siuvėją reikia atvežti. Ką sakote? Ką? Prašau padėti telefono ragelį.
Mašina nereikalinga, girdite, nereikalinga. Tu, juk tai jau klystė. Kiek kartų aš tau sakiau, mašina įmonė. Na tai ką? Juk aš tavo žmona. Reikalų turiu ne mažiau nei kad tu. Puikiai žinau visus tavo reikalus. Ne, tu nežinai. Žinau. Nežinai, nežinai, nežinai. Aš nueisiu pėsčia, šeimininkė. Važiuok autobusu bus greičiau. Gerai. Kokia padėtį tu mane stadaišti, kokia? Čia, kad aš esu gero būdo. Nepyk, mano brangioji, sugadinsi savo gerą įmonę. Įjunk ventiliatorių. Oi, tu. Tu žinai, kokia mano sveikata. Žinau, žinau, mano brangioji, žinau. Paduok veidrodį. Prašau, mano žavingoji. O viešpatie, vėl mano nosis pabalo ir pasmailėjo. Kažkas skambina į leisti. Ne, palauk, čia tikriausiai pas mane. O, draugas du, malonu jūs matyti. Prašom, prašom. Dėkoju tamsta, taip sakant. Dėkoju. Girdėjau namukas, parkėtų. Vat, statau šiaip taip. Reikėtų. Prašom, tie. Dėkoju tamsta, dėkoju. Ale, šiandien labai karšta, taip sakant. Taip, oras šiandien puiku. Buvau. Ir negavau. Ne. Parketo dabar mažai išleidžiame, o pareikalavimas didžiulis. Taip, taip, taip sakant. Pareikalavimas didžiulis. Pažanga, kultūra, draugas dukne, nieko nepadarysi. Taip, taip, kultūra, pažanga, nieko nepadarysi, taip sakant. Bet mano vyras medžio apdirbimo įmonės direktorius. Jūs. Parfumerijos fabriko vyriausias buhalteris. Jums reikėtų artimiau susipažinti. Gali būti vienas kitam labai naudingi. Bet aš jam visiškai, taip sakant, nereikalingas. Bet jums jo reikia? Taip, žinoma, man jo, taip sakant, labai labai reikia. Prašom. Kvėpalai, aguonos. Aš priimsiu, negaliu jums įžeisti. Kokie flakonai, kokie flakonai. Netakiai malonu. Ir nosiai, taip sakant. Žinoma ir nosiai. Dar sveikata. Dėkoju tamsta, taip sakant. Ale, pas jūs mūsų nėra. Nėra. O žinot, aguonos turi kažką tokio. Pigaus. Raudonoji Maskva žymiai geresnė. Prašom. Ach, koks jūs, nieko negalvodama paminėjau. 50 m² gerai padžiovinto, taip sakant. Prašom. Žaislas. Ach, koks jums juokdarys. Baisiai mėgstu žaislas. 50 m² gerai padžiovinto. Oi, koks jūs. Kvėpalus ir žaislą aš priėmiau tik iš mandagumo, draugas dukniau. Juokis, pajacė, juokis. Aš dar turiu 3 m šilko. 3,5, 4, nu, 4. Draugas dukniau, negi jūs man kyšį siūlote? Kyšių aš nepriimu. O kokios spalvos? Gelsvai, rusvos, su ratiliais, taip sakant. Labai jau neaiški spalva. Jums teko matyti gelsvai rusvą katę? Gal ir mačiau.
Ne, tikriausiai nemačiau. Tai va, tokios spalvos ir bus, taip sakant, labai graži spalva. Aš tikiuosi, jūs manęs nenorėsite įžeisti ir šilką tikrai priimsite. Na, kuo aš esu kalta, kad esu tokio būdo ir mane galiu žmogaus įžeisti. Bet šilko aš nepriimsiu. 50 metrų kvadratinių, kad ir prašiau padžiavinto. Draugas Dukniu, aš manau, kad gausi. Jūs taip manote? Mano mielasis Dukniu, argi aš galiu manyti kitaip? Taip, taip, žinoma, jūs manyti kitaip, taip sakant, ir negalite. Bet įdomu, kaip mano draugs direktorius. Namuose lygiai taip pat, kaip ir aš. O įmonėje? Aš pasistengsiu, kad dėl jūsų parketo paskambintų iš namų. Dėkoju tamsta, taip sakant, dėkoju. Atiuti, atiuti. Eikš, mano brangusis. Štai, parfumerijos fabriko vyriausias buhalteris Dukniu. Prašom susipažinti. Labai malonu. Jūs mano žmonos pusbrolis. Ne, ne. Ak, taip, taip. Antros eilės iš tėvuko pusės, taip sakant. Brangusis iš motinos pusės. Matai, mano pusbrolis namuką baigė statyti. Nu, jam parketo labai reikia. Deja, parketo mes neturim. Brangusis, juk jis mano pusbrolis. Tikiu, mano brangioji, bet kokį tai turi ryšį su parketu? Kaip kokį ryšį? Jis mano pusbrolis, aš tavo žmona, tu medžio apdirbimo įmonės direktorius. Nu juk tai tiesioginį ryšį duoti. Draugs direktorių, man parketas labai labai reikalingas, taip sakant. Nekalbėkime apie tai, draugas Dukniau. Namuose aš jokių interesantų neprieimo. Aišku jums? Aišku, atsiprašau. Palaukite, aš jums daviau garbės žodį. Sužmiršot? Tiutė, į kokią padėtį tu mane statai? Į kokią padėtį? Tu tyčiojas iš manęs ir dar mano giminaičio akivaizdo. Giminaičių tau, mano brangioji, tikrai netrūksta. Aš labai atsiprašau, man tikrai nesmagu. Sakaukį palaukit. Tiutė, nedaryk senų svetimų žmonių akivaizdo. Nevesk manęs iš kantrybės. Na, parketo dabar nedaug išleidžiame. Pirmiausia, turime aprūpinti visuomeninius pastatus. Poryt mano gimimo diena. O tu kalbi apie kažkokius visuomeninius pastatus. Kaip tu keistai galvoji? Aš labai atsiprašau, man tikrai nesmagu taip sakyti. Aš tavo Tiutė, pašaliniai žmonės mato, kaip tu mane kankini. Ach, kokia aš nelaiminga. Gana komedijų, supranti? Gana. Ko? Komedijų? Tironas, žvėris. Šitau. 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 Ach, atsilsta. Kaip tau negėda? Prie pašalinių žmonių sukelti tokį skandalą. Tai melas! Žinai, kokia mano sveikata. Aš labai atsiprašau. Siuvėjas jau čia. Atsiprašau, aš labai. Reikia vyną kūdikinti. Ma, žmogu, malonu, geri. O šitas? Kiek turi prisikentėti iš tikėjų žmonės. Bet jūs užėjote. Parketo gausi. Aš. Dėkoju tamsta. Dėkoju. Dėkoju tamsta. Kur suvėjas? Kodėl jis neprisistatė sutartu laiku? Jis tūkstantį kartų manęs atsiprašė ir aš jo atsiprašiau. Būtų užtekę ir kartą atsiprašyti. Tučtau įkviesk. Gerai. Prašom, gerbiamasis, užėjkite. Prašom, prašom. Tamsta! Tūkstantį. Robas!
valandą. Tūkstantį kartų atsiprašau. Meistras Patarakas visada žodį ištisės, tegu tik kiti ištisės. Ištisės ir kiti jūs negalvokit. Ar aš ką galvoju? Na, aš niekada nieko negalvoju. Tik šiandien kaip tyčiau užėjo mano geriausias draugas. Suprantat, geriausias draugas? Nu, po taurelę, žodis po žodžio, nu, argi be to. Čiūti, mes taip skubam. Labą dieną, gerbiamas direktoriau. Labą dieną. Gal paskubėtų, meistri? O, tuoj aprengsim gerbiamą direktorių, jeigu direktorinė leis. Gal truputį užtraukime užuolaidas. Aš išeisiu, jūs nesivaršykite. Matote, aš esu šiek tiek melankoliško būdo. Sėdžiu vienu ir galvoju. Mes labai skubame, draugas Patarakas. Prašom, prašom. Va, pradėsime nuo kelnių, tai drabužių dalis, kuri visais atvejais reikalingiausia tik vagaila, kad jų pavadinimas, nu, ne visų patieka. Paprašom, išlygintos, išglaistytos, kai tik direktorių šlaunims. Melancholiško būdo esu. O, nespėjau kelniam sakų visų išsiskirti. Jūs turbūt petnešas nešiojate. Taip, nešioju. Malonėkite atsukti užpakalį. Matot, aš esu melankoliško būdo. Svajoju vienas ir galvoju. Karšta šiandien. Blauzdos man regis tikrai per siauros, draugas Patarakas. Mada, mada, gerbiamas direktoriau. Dar truputį platokos. Va, o štai ir švarkas. Tai rytojaus mada, gerbiamas direktoriau. Jūs būsite vienas pirmųjų, prašom. Aš esu, matot, melankoliško būdo. Sėdžiu vienas ir galvoju. Man visai neįdomu, ką jūs ten galvojate. Atsiprašau, gerbiamas direktoriau. Visai neįdomu. Rankovės tikrai per trumpas, gerbiamas Patarakai. Mada, gerbiamas direktoriau. Pažastyje veržė. Negali būti. Pakelkite dešinę ranką. Gerai, pakelkite dabar kairę. Negaliu kairiai, man ir jau mat. Blogo oro skauda? Skauda. Bet šiandien juk puikus oras, gali drąsiai kelti. O, gerai. Švarkas kaip nulietas, kaip lukštas kiaušiniui tinka. O medžiaga kokia? Svajonė, o ne medžiaga, gerbiamas paspirgė. Tai gal tamsta pasakytum, kiek aš būsiu skolingas už medžiagą ir už darbą? Kaip sutarta su direktorinė? Aš smulkmenų nesivaikau. Aš tai nežinau, ką jūs ten sutarėte. Priimsite mane į tarnybą, sandėris trumpas ir abipusiškai naudingas. Betgi pas mus nesuvykla, gerbiamas. Mat, teko iš artelės išeiti, gerbiamas paspirgė. Nuėmė kipti. Man tik pažymėjimą išduosit. Nu, darbo pažymėjimą, pavardė Patarakas, einamos pareigos, siuvėjas ir viskas. Mes medžio apdirbimo įmonė, gerbiamasai. Mums tokių specialistų visai nereikia. Aš jūsų įmonėje ir nedirbsiu, aš namuose dirbsiu. Prašom pasakyti, kiek aš turiu mokėti už kostiumą? Ne, aš pinigais tai neimsiu. Priimsite mane į tarnybą, duosite šešias kvadratinės dešimtis metrų parketo. Noriu namuką gražiai užsibaig. Kas man darbo, kokius jūs ten nabokus statotis? Jokių kostiumų man nereikia. Supratot? Nesuprantu. Vat štai taip. Nereik, pasim, keliau. Palaukit,
primatavau, atsikvietėti į namus pasivau, o štai dabar kaip arba jau aš jūsų nesuprantu, arba jūs manęs nesuprantu. Gerb, direktorė. Vis dėlto, keulystė gerbiamas patarakas. Keulystė, bet nu, ne aš jas sugalvoju. Prašom. Palas, man reikia pasikalbėti su to, kas užsakė, vadinasi, su gerbiama direktorienė. Pasikalbėti man reikia. Aš pats su jie pasikalbėsiu. Užsispyręs, velnės. Mano brangus, kokia aš laiminga, o tu? Aš nežinau, taip viskas netikėtai. Kodėl netikėtai? Juk mano viskas buvo suplanuota. Iš anksto viskas suplanuota. Brangusiu, tavo net balsas pasikeitė. Va, aš taurelę šiandien išlenkiau. Esu šiek tiek melancholiško būdo. O dabar mes savo melancholiją ir padėkok man. Dėkoju, tūkstantį kartų dėkoju. Lėlėjo, tu niekur nerandu žmonos. Oi, niekšia, kaip jūs drįstote dorą moterį. Tūkstantį kartų, atsiprašau, bet jūs pirmoji pradėjote. Aš? Pirmoji? Jūs sakėte, mes savo melancholišką būdą ir padėkok man. Už ką? Už ką aš turiu dėkoti, juk aš nesuteikiu jums jokių malonių. Nu, bet jūs žadėjote. Kasgi čia dedasi pagaliau? Tiuki, tu žinai, tavo žmona nepuola svetimiems vyrams ant kaklo. Tu turi tinkamai nubaust akį plėšą. Meistrė, būkite toks malonus ir išeikite. Geriau jau išeikite. Matot, aš esu šiek tiek melancholiško būdo. Sėdžiu vienas ir galvoju. Pasiimkite kostiumus ir eikite melniop su visu savo melancholišku būdu. Jūs. Šitaip, aš pasakysiu viską, kaip buvo iš tikrųjų. Kas buvo? Ką jūs galite pasakyti? Žadėjote parketo, žadėjote tarnybą, apgavote darbo žmogų, išnaudotojai. Du kostiumus pasiuvau. Ką? Kokius du kostiumus? Gerbiamai direktorinį irgi pasiuvau kostiumą. Neatiduosiu. Savęs niekinti neleisiu. Atiduokite tą kostiumą. Ne. Išeinu. Visi jau matė mane su naujuoju kostiumu. Pajaukai savęs nestatysiu. Šitas? Šitas? Neatiduosiu. Sukapokit mane į gabalėlį, bet neatiduosiu. Netrukdyk. Atiduokit. Pasiimk kostiumus ir keliam. Plėšikai, vagin. Drabužius nori atimti. Milicija iškvietė! O, ratą! Milicija! Pačios milicijos! Proto netikai! Daratą! Duokite parketą, buvo žadėtas parketas. Aš neleisiu savęs kreuzti. Sumokėsiu tamstu! Sumokėsiu už viską, tik nutilsiu vietą valdyti! Duokit parketo! Aš neleisiu savęs kreuzti. Alio, sandėlininkas, išduokit pelėčiai padarakui parketą. 60 kvadratinių metrų. 60 kvadratinių metrų. Vėliau apiformysi padarakui, paskui paaiškinsiu. Aš gal truputį pasikaršinau, melancholiško būdo esu. Eikite, keliaukite, išeikite. Nors ir esu melancholiško būdo, bet jeigu mane kas nors puška... Eikite, jo. Melancholiškų būdų ir kostiumai. Alio, čia kalba direktorius. Sandėlį ką duokite. Piliečiai patarako, parketo neišduokite. Aš savo įsakymą atšaukiu. Vėliau paaiškinsiu, vėliau. Tironas! Žvėris! O velnių pasiūsti galima, kvapo nebet gaunu. Kaip sunku gyventi su šitokiais žmonėmis. Ach, darata, ir ką turi daryti vyrai?
kuriems likimas lėmė gauti šitą žmonėmis. Atrado laiką klausimui. Gerbti ir mylėti, ar tau dar neaišku? Aišku, mušti moterį per daug žemą ir niekšišką. O ryt mano gimimo diena. O jis jau nori pradėti mane mušti. Kokia štai. Turbūt ne tave, turbūt mane reikia mušti. Ach, tiutiti, aš jau nebeturiu jėgų. Tu tai žinai, kokia mano sveikata. Na ir gavau žmoną, su šitokiu gausiu palikimu ir tokia malonė giminėlė. Pajo, kai tu mane įstatė, žmonių patyčio. Ir už ką? Dabar aš negalėsiu nei vienam siuvėliu į akis pažiūrėti. Ach, kokia aš nelaimingiu. Et šitie kostiumai viską sumaišė mano galvoje. Aš jau seniai tavim nusivyliau. Prie pietų stalo skaitai laikraščius. Atvi auklinius patok. Pirštų uogienę laišai. O kai aš tik pradedu kalbėti apie savo mergautinės dienėlės, tu iš pirmo žodžio pradedi knarkti. O, kokia aš nelaiminga. Ko tu tyli, ko tu li? Ach, mano brangioji. Sužiūrėšo. Aš pats laimingiausias pasaulyje vyras. Kitų žmonos iki pietų barasi su kaimynėmis, po pietų barasi su vyru, bendrauja su spekuliantais ir spekuliantėmis, vageliauja, sukčiauja, o savo vyrus įpainioja į tokias pinkles, kad nuo jų darosi karšo, paskui šalto. Aš esu neapsakomai laimingas, kad mano žmona ne tokia. Toks baisus dalykas vyrų plepumas. Prieš pati. Kokia aš nelaiminga, kokia aš nelaiminga. Taip, taip, tu pats nelaimingiausias žmogus, mano švelnioji. Žinoma, švelnioji. Gal tau patiktų tokia, kuri vieno kumščio smūgio į stalą neįkaltų. Patiktų, ką? Ne, tokiam nepatiktų. Tikriausiai nepatiktų. Na. Ką? Patikėk nepatiktų. Ui, žinau, tu nemyli mane, tu neapkenti mane, aš tau tik našta. Kaip sunku būti kam nors našta. O kaip norėčiau išvežiuot kur nors į negyvenamą salą ir ten tarp palmių ir kiparisų, tarp papūgų ir beždžionių. Vaikščiočiau sau vienu į vieną, užmiršus visas žmonių neteisybės. O šitą mes galim padaryti gal. Galim ką? Per greit nudžiugai. Tyčia niekur nevažiuosiu. Išpykčiau. Iškeršto. Norėjau šitą pakombinuoti. Norėjau savo galvą gyventi. Neleidai. Dabar. O dabar turėsi man duoti naujai tiek reikės. Tai kiek tau reikės? Po 200 naujais mėnesių. Tai labai nedaug, kaip direktorių žmonai. Na ir mokiausi prašyti, šitiek negaliu. Negali ar nenori? Negaliu ir nenoriu. Nesink manęs. Juk tu manai, kad aš jau visiškai nukamuota? Duosi ar neduosi? Neduosiu. O dėl tavęs vokti nepradėsi, supranti? Gana komedijų. Ką? Komedijų? Šitam. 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 Tai galvas ir vėl. Mano širdies. Donata, kas to? Apalpa. Galėjau apalti. O duote! Nes paisus grįžiau. Liuminal, piramidon, piraminil, kofein ir amaniak. Palaukit. Liuminal, kofein. Koks skirtumas, ne aš visus iš karto. Kur tik baisesnis pavadinimas, kokius tikras turės pagelbėti. Alio,
Daktarė, draugužiai, skubėk pas mane, žmona apalpo. Nežinau, gyva ir mirusi guli, lūpos sučiauptos, nekrust. Tu puikiai žinai jos lygą. Šok, draugužiai, mašina ir ugniagesių greitumą pas mane. Aha. Šeimininkai reikia prie galvėlį padėti. Ji apalpusi, nepratusi taip gulėti. Svilkit jūs pati pakaušį. Tik stipriau, stipriau. Susivilda mane sugadink, šukuosino. Tai kad jau pati šeimininkė ją susigadino. Vargšė, furija. Kaip tu gali šitai sakyti, kad žinai, kad žodis reiškia? Furija tai nervinga moteris. Vargšė, nervinga moteris. Iš tikrųjų, žmonių gaila šitai. Aš gal įjungsiu smarkios muzikos. Smarkiu muziką ją pažadinti. Ne. Nebent surastu labai švelniu. Aš surasiu. Tikiuosi, ligonis ir jį nerimastaudamas manęs laukia. Ir visai pasakau. Tai natūralu. Paskutiniai duomenys rodo, kad iš 100 palkų 99 būna be sąmonės. Štai guli ant sofos aiškiai matyti. Taip, ant sofos. Paskutiniai tyrimų duomenys rodo, kad isterijos priepoliai neištinka kalėdo stovinčio sargyboje ar žmogaus einančio per balą. Ši liga akivaizdžiai pasireiškia tik tai sausoje, šiltoje vietoje. Taip. Pulsas geras. Tikiuosi, jei nieko pavojingo, daktarė. Ką, jums? Žmogai! Žinoma, jums leidus, dar šiandienę paguldysime nervų skyrių. Bet ji be sąmonės, daktarė. Taip, nieko. Pasitikėkite mediciną. Sąmonę gražinsime. Dėsime ledus ant galvos ir ant sprando. Prie šlaunų garstyčių. O į pausius leisime įsisiurbti po 3 dėlės. Tik reikės keletą stiklinių ir dubens vandens. O kūną ištrinsime odą ezinančiomis priemonėmis. Dilgėlėmis, pipirais, garstyčiomis. Ne. Jūti, pažiūrėjai į valią. Labo diena, kaip jaučiatės? Komedijos daktarė, ne? Ką? Komedija? O! Patikėk manim. Ar iš tikrųjų jį nieko pavojingo, daktarė? Patikėk manim. Jis stipresnė už mus abu. O altijai? Ne naujie. Tai kas daryt? Jums leidus, dar šiandien nepabandysime į nervų skyrių, bet... Bet... Paglausi seno bičiulio patarimų. Suvaldyk savo nenoramą žmoną, nes jinai tave galutinai sukompromituos. Esi protingas žmogus, įmonė tvarkai tvarkingai, o namuose visai po šlepete. Ar žinai seną liaudės pasakojimą, kai dienos gudročius suvaldė savo nenoramą žmoną? Ne. Ką jau vieną kartą pasakysiu, daugiau kartų nebereiks. Supratau. Štai, atsivežiau pačių naujausių vaistų. Tiesa, jų receptą žinojo mūsų protėviai. Bet tinktūrą pradėjo gaminti tik šiais laikais. Jūs pats turėsite išgerti. Vienas lašas šildo kraują, du įkaitins kūną, trys žaibus jau pranašauja, keturi per kūną, o į penktą skaičiuosim, galim mūšin stoti, ką jau kartą pasakysim, nebereiks kartuoti. Prašau, čia pat jūs jau turite išgerti. Na ir puiku, po 15 minučių užsuksiu ir jeigu šie vaistai nepadės ligoniai atgaivinti, imsime
mano jau išvardintų priemonių. Iki pasimatymo. Jaučiu, kai vaistai ima manyje veikti. Ach, jaučiu, kai kyla manyje drąsa. Aš visas kylu, visas plečiuosi. Ach, rankos darosi geležinės, krūtinė plieno. Jėga, baisi jėga slypi manyje. Ha, tai bent jėga! Paduokit dabar man ką tik nori, tuoj dulgėmis paversiu. Ko čia tas pajacas rekso? Ha, še tau. Ko čia tas sunelis, trysas, raudono, kaspidėlį, bjaurų, miščioniškas, še tau. Kas dar man jis drys pasipriešinti? Nieko nepabūksiu. Ko čia toj muzika, kaip puodas zyzia? Nu, tėl, kad antrą kartą nereiktų sakyti. Paduokite man tikrus miščionės, patiras, kobras. Nieko nepabūksiu, viską suvaldysiu. Ha, ko čia dar pasmirdyje netaip ilgai riokso? Sėlpys, kad antrą kartą nereiktų sakyti. Apjūti. Aš dabar netiūnis, aš Tomas. Tomas pasmirgis. Taip, taip, Tomas. Stokis ir vaikščio po kambarį. Pirmin, ha, ha, atgal. Marš, marš, kad antrą kartą nereiktų kartoti. Atsigręžk į mane, pakelk dešinę ranką, kartok paskui mane, nešvaistysiu pinigų, nedarysiu protekcijų, neliežuvausiu, nesukčiausiu, nealipsiu, nevaidinsiu direktoriją. Nereikalausiu tarnų ir tarnaučių. Būsiu protinga. Elgsiuosi garbingai. Savo pažadą pažadu. Ištesėti. O dabar nuleisk dešinę ranką. Ir pasakyk, kokius kyšius buvai paėmus. Va. Kvėpalai. Žiūrėk, sunešk viską. Nepamiršk nieko. Patelė, vatinuk. Patelė. O. Prisikraulit. Žiūrėk, nepamiršk nieko. A, jau dabar viskas bus? Atrodo, kad viskas. Žiūrėk, kad antrą kartą nereiktų sakyti. Va, dantų plokštelė su vienu auksiniu dančiu. Tu dantų technikas davė. Tu tas, kur prašė lentų ir negavo. O, žinai. O dabar žinai ką? Paimk po bedą. Ir išvežiok daiktus visiems tiems, iš kurių buvai paėmusi. Tiut, man labai gėda. Aš ne tiutis, aš Tomas. Tomai. Kaip negėda buvo tau imti. Onutė. Kas tau šiandien reikia? Padėsi poniai išvežioti paskolintus daiktus. Oho, nemažai susirinko. O, kaip mėla matyt, ponė paspirgėlė, sveikatą turite, tik žiūrėkite, nepraraskite. Dėkoju, tamstu. Jau dabar leiskit mums patiems rūpintis ir savo laimę ir sveikatą. Jūs vaistai per daug skaudus. Natūra sanat, medikus kurat, gamta gydo, daktaras tik padeda. Tikiuosi, viskas praėjo be triukšmo ir komplikacijų. Oi, triukšmo buvo daug, komplikacijų jokių. Daugiau triukšmo čia sukėlė, neramioji darata. Bet tikėkime, nuo šiandien ji jau bus visai kita.
savo mylimiems, gerbiamiems aktoriams. Gerbiama Paspirgienė, poryt jūsų gimimo diena. Ir labai gaila, kad jau jūs atsisakėte tarnaičių, aš liksiu be darbo. Sveikinu, Birutė Treigienė. Gerbiamas Paspirgė, aš dar vis tikiuosi, gal suremontuosit kultūros namuose grindis iškritus į parketą. Gerbiamas Dukniau, jūsų kvėpalai mums visada padės, ačiū. Aktorius Algimantas Lotkevičius. Gerbiamam siuvėjui Matarakui, aktorius Juozas Kavaliauskas. Susitakykite prašau. Na ir mūsų gerbiamas gydytojas, aktorius Petras Grėbliauskas. Vyrai! Aš manau, kreipsitės pas jį dažniau pagalbos. Tokių vaistukų ne kiekvienas daktaras turi. Na ir aš labai norėčiau taip pat teatro dienos proga pakviesti į sceną ir pasveikinti irgi mūsų gerbiamą aktorę Rasą Baliukonienę, kuri labai dažnai mums padeda šitame spektaklyje, jinai nevaidino, bet jinai tikrai labai labai daug kur padeda. Prašom, Rasulio, ateiti į sceną. Jinai taip puikiai vaidina įvairius personažus, aš manau, kituose spektakliuose mes ją tikrai, tikrai pamatysime. Paplokite, Rasai. Pakviesti irgi mūsų aktorę Ireną Sinkevičinę, kuri dėl ligos negalėjo vaidinti vaidmenus. Ir šį vaidmenį suvaidinau aš. Prašau. Taip pat sveikinu teatro dienos. Taip pat norėčiau labai didelį dėkui pasakyti mūsų Vladui Krušnai, kad atvažiavo pas mus. Aš jums įteikiu dėkį. Gerbiamus aktorius, prašyčiau nulipti į salę, jūsų pasveikinti, atvyko žymus dainininkai. Prašom pasižiūrėti jų sveikinimą. Oh, yeah. Ten ir šaukštų kalnų balti angelai, meilės skaitra, ryto aistra. Jėka! Geriu vėl iš tėlų tokių mylimų, meilės gerų su ja. Pasaulis dovanoja ryto tarp snieguotų kalnų, padangi saulis ratas rieda, tu palauk, aš einu. O ja, aš dovanoju šitą rytą tik tam, nes tik tave matau. Šitą rytą tik tam, nes tik tada matau.
glinė mergaitė, raudona miesto džiunglių gėlė. Vaikai vieną šaukia, žiūrėk į sveldano talėlė. Trampo DJ, grojam ryžiai. Mane pravardžiuoja, o aš tik veiksmai uždainuoju. Nukėlė vokis savo. Danielius net naujienų portalas kviečia žiūrėti pačių įdomiausių video reportažų.